Matau šiek tiek, kad reiks porą modifikacijų padaryti lengvų. Tai šičia, kaip matome, yra labai jau arti kėbulas ir šitas mano privirintas reikalas vedimui daryti. Reiks tiesiog taip gražiai nuimti kampuką tą, kad nu, nebūtų arti ir nebūtų kažkokių tai kartais badalų ir nebūtų kartais kažkokių tai baladojimusi. Toliau kitas dalykas, tai vat, pavyzdžiui, šita veržlė, dar čia plius užsideda šaibą, jinai dar aukščiau gaunasi. Remiasi į tą salem bloką, tai reiks irgi salem bloko kampuką taip išpjauti, kad ta veržlė įsidėtų normaliai ir išeitų ją, žodžiu, prisukti viską. Dar vienas bus galvos skausmas, kai reiks daryti suvedimą, tai kaip tą veržlę reiks priveržti ir atleisti, kai bus šakė įdėta. O čia kaip pavyzdys yra dabar, matome ten priimas, nu, toks atrodo ne toks baisus gal, bet esmėtume, kad iš šitos pusės bus bakas, čia neišeis prieiti. O iš čia reikės kažkaip tai ją priveržti ir atleisti prieiti. Čia jėgos labai nedaug, bet žodžiu, nežinau dar kaip čia kas, bet na, aišku, čia ateitis jau. Ateities problemėlė, kuri jau netokia, manau, didelė, bent jau tikiuosi. Nusikėlėm kėbulą nuo stovo, čia taip sakant, viską išsisplavę tą dugną jau. Ir viskas normaliai dabar likęs, tą stogą pakeis, vat. Ir dar ten kelios vietos tokios, vat, na, kaip šitą va, sutvarkyti juos, ten, nu, čia dabar net nelabai matosi nieko baisaus, bet bent jau kas atsimet, arba kas, nu, žodžiu, esmėtame, kas šičia parūdyja, šičia juosta, aplinkui ta visa, ten paskui liuko sekcija, kadangi surūdys visą stogą, keičiam, nu, ir panašiai, žodžiu, kaip jau kelis kartų turbūt čia sakiau, tai vešim pas Mariuką, kuris, žodžiu, mūsų jau pagarsėjęs ir žinomas visiems herojus. Manau, tikrai ne vienam iškils klausimas, kodėl iš karto pas jį nevežiau, vežiau pas tą ten gaidišką skardininką, o ne pas jį, ne pas Mariuką, bet žodžiu, tokia labai įdomi situacija, kad nežinau realiai kodėl. Vienas dalykas, tai jisai taip normaliai neužsiėmė tuo tokių kėbulo darbais ir aš nelabai galėjau patikrinti tą jo sugebėjimus, ar nežinau, ir šiaip ten mes nebuvom tiek bendravę ten, nu, žodžiu, tiesiog, nu. O dabar jisai pradėjo užsiiminėti rimtai, žiūriu, kad jisai bele kaip gerai daro ir sakau, nu blemba, tai davai, sakau, man padaryk ten tą stogą, nes nu, aš aplamai jam viską norėjau vėl duoti, kad perdarytų, bet žodžiu, paskui pats apsiėmiau, nes, nu, aišku, jisai irgi sako, kam tau mėtyti pinigus ir panašiai, nu žodžiu, bet čia toks kaip stogo keitimas, biški čia jau rimtesni reikalai, tai. Tai žodžiu, duosim Mariukui. Ir beje, Mariukas jau, kadangi kaip ir užsiminiau, kad jisai pradėjo užsiiminėti kėbulo darbais, tai maloniai kviečiu aš pas jį apsilankyti Facebook puslapyje, ten taip ir taip jisai vadinasi. Bet manau daugiau apie jį ir ten jau tuos darbus, tai tada, kai jau bus padaryta, ne? Nes mes norim matyti rezultatą, kaip jisai padarys. Ir tada galėsiu ramia sąžine jį parekomenduoti. Kągi, Mariukas apžiūrėjo čia tą vietą, žodžiu, kur gale yra, kur
bagažinės guma užsideda ir sako, kad ten, jeigu ten pradėjus lysti, nebus sunku privirinti, nes mėtume, kad surūdės tas kantas. Na, kaip matė, tik tai aš galvojau, kad arba ten bus gyvybės kažkokios, bet pasirodo nelabai. Tai pasiėmėm iš Signedos naują šitą visą galinę skardą, galvojau, kad jie neturi, bet pasirodo, kad turi, pasiskambinau, sakė, galima sakyti, nors puslapyje nerodo, kad turi. Tai žodžiu, per dieną čia. Atsivežė tą skardą, šiam 5 eurai, visa nauja, dar to labiau nuo 2,5 varianto, nuo 6 cilindrų, nes yra platesnis išpjovimas išmetimų. Tvarkiau tą skardą, dabar pakeisim, bus nauja, ką darysim. Nors gal nekeisim visos, nežinau, žiūrėsim, kaip Mariukas pasakys, jisai geriau žino. Beje, sakė, siaurostopio kol kas nelabai turi. Labai malonu pranešti, kad mūsų E30 kėbulas yra pagaliau pilnai suvirintas. Taigi, žodžiu, keitė visą galą. Be reikalo čia pats gimdžiau šitą vietą. Na, bet žodžiu, svarbu tvarkingai viskas čia gavosi finalį. Ir ką, dabar praktiškai ruošiamas dažymas likęs. Taigi, prasideda taupimas. Na, dar reikia Marikui atiduoti pinigus, nes irgi aš jų netidaviau, kadangi nelabai turiu. Nu, ta prasme, taip iš karto. Nebuvau pasiruošęs, čia tolesni etapai, čia išsipūsim graviteksu dar, šitą visą vietą, kaip originaliai buvo. Tada, taip sakiau, reiks taupyti ruošimui dažymui. Paruoš nadažysiu ir tada jau suvarysim su tais emelais viską, kaip reikalas pilnai. Smėtame, viskas čia dabar yra žiauriai gerai. Stoga visą tą pakeitė, viską, Mariukui tai belie kokio didelio dydžio ačiū yra. Ir prašom visokeriopą, iš jums rekomenduoju jį, nes, kaip sakiau, kėbulų darbai susiema visokių tokių ir kitokių paprastesnių ir nepaprastesnių darbų. Jisai, iš viso nuo pat pradžių iki galo daro, suvirina, paruošia, nudažo ten, aišku, jeigu toks yra poreikis. Taip, kad atiduodat mašiną su defektu, pasiėmat ją. Kaip ir salono. Dar buvo didelis klausimas, dėl ko čia buvo špakliaus užvaryta. Ir realiai tai dabar taip ir nepaaiškėjo, kodėl jau čia buvo privaryta, nes čia buvo nušveitė Mariuko špaklių. Ir čia nelabai kas yra blogo, viskas čia kaip ir lygiai yra ir... likom nesupratę, kodėl čia to špakliaus tokia krūva buvo. Nes aš galvojau iš karto į meninį lyginimą įvežti, kad ten tas duobės kažkokas ištrauktų, kadangi čia to špakliaus, kaip sakiau, krūva buvo. Na, bet žodžiu, dabar net nežinau, kaip čia darysim. Realiai tai čia nieko nėra, tai nelabai turbūt ką ir darysim. Ruošėjai pasirūpins tuo reikalu ir čia manau, kad tikrai nereiks daug tų špaklius. Dar vienas dinitro sintinukas ir kągi mes čia turime. Taigi dar yra smalos tos, antikorozinė danga, kuri su ML-u draugauja. Tai dar čia, 4 litriukai, kadangi pas mane dabar supurkšta 3 litrai šito. Tai dar suvarius 4 turėtų būti pats tas puikus reikalas. Toliau, ką mes dar turime, tai turime kaip ir Gravitexo, nežinau kaip jisai čia kitaip, bet, principė kažkas tokio. Tai esmė, tiesiog slenkščių apačiau, kaip įsivaizduojančio mažina, tai va tos apačios. Ir kaip 30 ten tie buferiai, ir tai kaip ten jos pavadina, gale ir priekyje ten irgi apačios tos ir paskui ant viršaus užsidažo ten, galima uždažyti, tai aš uždažysiu, tiesiog padengsiu prieš tai tuo, toks grublėtas paviršis būtų šiek tiek. Tai va, 2 litriukai turėtų viskas būti irgi čiki užtekti, ten aišku nieko baisaus ten nereikia purkštai, gal netgi ir liks. Toliau čia yra termo dažai, jie atlaiko labai didelę temperatūrą. Tai čia rašo iki 800 laipsnių ir čia sudaro šitą visą reikalą 95% aliuminio. Tai praktiškai aliuminis ir plus dar, kad jisai priliptų kažkokie reikalai, bent jau įsivaizduoju. Tai vat, jisai
Šiaip tikrai išbandytas jau kažkur, nu, pažįstamas tiesiog bandė dažyti. Tai labai patiko man tas rezultatas, ir, ta prasme, nu, ant kaitros tos išmetimų niekas nesikeičia nei spalvos, nei reaguoja, nei trupa, nei ką. Toliau dar turime cinko. Beje, reikės padaryti porą bandymėlių ten su emelu. Tai, žodžiu, tą reduktorių, kur mes su tuo surišėjų biškį supurškim, tai suvarysim su emelu ir turėtų ten pastovėjus kokią, nu, nežinau, paliksim gal kokią porą savaičių ten taip normaliai užmerkę, nu, gal nežinau, antrą kartą dar reiks purkšti, o ten paskui po kelių dienų ar ten po savaitės. Tai žodžiu, po kokių poros savaičių mes jį paimsim ir su kešliu nuvarysim, tai realiai turėtų tos visos stambios rūdys nueit ir likt kažkur, tai gal netgi metalo matysim. Nu, žodžiu, smėtame, kad jisai taip smagiai turėtų suveikti.